Sveiki visi, čia su jumis aš Ignas ir šį kartą filmuoju Feed the Beast, bet ne išlikimą, ne ką kitą ir vėl serverių apžvalgą. Ir šį kartą filmuoju tokiam serveriui kaip koks jo pavadinimas, nežinau jo tikslaus pavadinimo, parašysiu aš čia į descriptioną, įdėsiu į... Į description vieną žodžio pavadinimą, arba uždėsiu ant tagojo. Ir vieną žodžių sveikas, Seb089. Reikia pasakyti. Say hello to YouTube. Vieną žodžių film. Hi. Koks susidomėjęs. Hello, hey. Ir vieną žodžių. Ko tu nori iš manęs, atsipėsk, ne visprati. Ir šitame serveryje, kaip matote, va, Kingscraft pavadinimas serveris šita yra. Ir įdėsiu šitą į descriptioną visą tai vienu žodžiu. Taisyklė šio serverio yra tas. No cursing. Nežinau, ką reiškia. I'm gonna be famous. No swearing, kas čia, nais, nežinau, no spamming, tipo, nespamming žinučių, no grief, no nevokti, negrifinti. Jokio rasizmo, ką nebūtų, no asking for items, rankų įvairiausių, no capital letters, kažkokių, nu vienu žodžiu, valstyb, kažkokių raidžių, ne, moka, aš išversiu vienu žodžiu, officers, vienu žodžiu, kažkas tai tokio. Šiokios tokios taisyklės yra, nu kol kas spawnas, aišku, nepilnai įrengtas, o čia kaip suprantu, yra naujokas. Jump down the waterfall. Nerodysiu čianais, ir čianais Kingscraft news board. What's done a date? Ask the member of staff about it. Check out our website, Kingscraft MWGEngine.com. Kas čianais per need to talk the owner. Jeigu norite vienu žodžiu pasikalbėti su šio serverio owneriu ar kažkas panašaus, pridėkite jį į Skype'ą, Tyler Noble 1, 2, 3, ir jeigu kas jums neaišku, su juo tiesiog pakalbėkite. Su pirma, nusileidimas į šitą yra labai lengvas. Tiesiog pasiemi ir leidėsi. Aš pasiemau taip ir nusileidžiu šitą. Vienu žodžiu, aš esu kol kas su... O, kas išgrifinta? Vienu žodžiu, jau kažkas pasidarbavo, išgrifino. Ir su kostabaliai, su mining turtle. 100% duodu, kad čia jisai. Vienu žodžiu. Čia viena iš naujausių Feed the Beast serverio apžvalgų. O. Mining Turtle. Kieno čia nais yra? O. Reikės parodyti vienu žodžiu serverio owneriui šitą dalyką. Taigi, apie šitą serverį kol kas tiek, jeigu bus daugiau naujienų, aš būtinai jums pranešiu. Ir turbūt reikia soundus prisitildyti. Tai turbūt tiek iš tikrųjų šitame serveryje aš biški žaidžiu, kaip matote, turiu portal gana, viską ir panašaus. Viskas čianais pas mane yra gauta legaliai. Žaidžiu iš tikrųjų su propigeriu čianais karts nuo karto, tad čia su jumis buvau aš Ignas, like, subscribe. Reklamuokite šitą serverį toliau, jeigu norėsite mane pažaisti, aišku, šitas serveris yra ne non-premium, jis yra tik legaliems žaidėjams, sorry, kas turi tik tai krekintą, negaliu aš pakeisti, čia nais, kaip ir sakiau, aš sakau naujausius serverius apibūdina, apsižiūrė, kiek aš čia žiūrėjau, ftbservers.com. Šitas serveris buvo iš naujausių. Tad, laikinkit, subscribinkit, jeigu norite daugiau. Čia su jumis buvau aš Ignas ir iki kitų susitikimų.